Solo penkiastygėmis kanklėmis Aušra Patkauskienė. Diriguoja Dileta Kubilienė. Thank you.
Dabar bus teikiamas Lietuvos nacionalinio kultūros centro aukso paukštis apdovanojimas už nuopelnus tautiniai kultūrai. Apdovanojimą kviečiame įteikti Lietuvos nacionalinio kultūros centro direktoriui Sauliui Liausiui. Gerbiama publika, labas vakaras, mėlyjei kanklininkai. Iš tiesų, neįlinės dienos Vilniuje, neįliniai įvykiai. Visa Lietuva, visa valstybė švenčia dainų šventę šimtmetį. Šitoks gausus susirinkusių būrys rodo, kiek svarbi šita tradicija yra mūsų gyvenime. Tai išties, šimtmetis pačios didžiausios, pačios plačiausios ir prasmingiausios Lietuvos kultūros tradicijos dainų šventė šimtmetis. Žinoma, šimtmetį kūrė žmonės. Daug žmonių mes per visą šimtmetį galėtume vardinti, kurių dėka ši tradicija gyva, kurių dėka mes galime džiaugti savo protėvių palikimu, kurių dėka mes matome ateitį. Ir šiandieną išties iškilmingas labai momentas ir labai svarbus šitoje sakralioje vietoje ir pačio sakraliausio dainų šventės renginio metu visos bendruomenės vardu norėčiau įteikti garbingiausią Lietuvoj mėgėjų meno dainų švenčių tradicijų pagerbimo simbolį aukso paukštį. Jisai teigiamas už viso gyvenimo nuopelnus. Tai leiskite visų susirinkusių vardu, visų dainų šventės visos bendruomenės vardu pakviesti atsimti nominaciją Šiaulių krašto šviesuolės, pedagogės, kanklininkės, dirigentės. Kviečiame Reginą Vaišnorienę. Viso gyvenimo nuopelnus. Labai noriu padėkoti Nacionaliniam kultūros centrui, kad buvome pastebėtos, aš jau šneku už kanklininkės, ne už save, kad buvome pastebėtos, kad mes darome kažkokius tai darbus, gražius darbus, kurie reikalingi mūsų vietoje. Tai tikrai, mėlyjei mano kolegos, visi mano mokiniai ir kas tik tai vadruoja šitam gražiam orkestre, čia jūsų šitą paukštį. Priimti. Ačiū labai. Tik įsivaizduokit, grįžta pavargęs ūkininkas iš laukų, atsisėda vienas, pasiima savo penkiastygės kankles kaip kūdikį arba pasideda ant krūtinės ir groja. Tik neseniai supratau, kad tai yra meditacija. Kiti turi tam gongus, tibetietiškus dubėmis, o kanklės – mūsų lietuviškas senovinis meditacinis instrumentas. Kai vėliau atsirado daugiau stygų,
kanklės buvo pradėtos naudoti kaip pasaulietinis instrumentas. Vestuvėms, krikštynoms, šventėms kaime. Dabar mums gana keistai atrodytų šokt visą naktį vestuvėse, skambant kanklėms. Įsivaizduokit duetas – dambrelis ir kanklės. O iki armonikos atsiradimo Lietuvos kaimuose būtent taip ir švęsdavo. Teko girdėti, kad kai kas iki pat šioliai taip švenčia. Kanklių meistrai – Skalmantas Markauskas ir Jonas Chockevičius. Pragyda rytą, biržų krašto dalyvių, diriguoja aukštą pasaulį, atlieka aukštą iš kartų sumytos kartų.
diriguoja Dainora Kinderienė. Thank you.
Vaivos Traupaitės bei Narėmės muzika. Diriguoja Eglė Račinskienė. Thank you.
apskritai jaučiasi naujas kanklių pakilimas šiomis dienomis. Vėl kažkoks pagyvėjimas yra. Čia dėka tų žmonių, kas moko muzikuoti, kas stovyklas kuria, kas nepasididžiuoja ir dirba su jaunimu. Perdoda jiems ne tik techniką, bet ir žinojimą apie mūsų protėvių puoselėtas tradicijas ir vertybes. Kanklių meistrai Jonas Bugailiškis ir Alfredas Lučinskas. Vailinksmai plaukia. Jurgitos Tarkutės Marcinkienės aranžuota lietuvių liaudies muzika. Solistė Magdalena Matukaitė. Diriguoja Greta Dudnikė. Atlieka žemaitiškų kanklių mokyklos valstybinio žemaitiškos kanklės dalyviai. Thank you.
žemaičių kartos mokyklos laiska žemaičiais kartais dalyvių. Thank you.
tai suvokiamas. Tarsi juo galima groti tik kokiu nors vienu būdu. Ko gero, geriausiai kankliavimą iš mano ir jo pokyčius užtikrintai paliudyti galėtų seniausias kanklių ansamblis Lietuvoje – Skriaudžių ansamblis Kanklės. Kanklių meistras Jonas Packevičius. Ir bendruviečiai poliai. Pravą nustumdė muziką. Kankliuoja priekai jo vėlėmių kultūros ir laisvalkio centros Skriaudžių ansamblis Kanklės. Vadovė Ramunė Šimkutė. Klausyk, jūs ir turi
Šienpjovėlis. Antano Kučio muzika ir žodžiai. Dirižavas. Įkarnavo Antanas Degutis. Šifravo Vytautas Zelenskas. Kankinuoja Vytautas Paleckas. Suvalkiečių kankinis ir jungtinis suvalkiečių kankinis. Vis pagalvojau, buvo 5 stygės kanklės, vėliau 9 stygės, dabar vai, jau kokiu sudėtingu instrumentu virto mūsų senosios kanklės. Tai va nežinau, kaip po 100 metų lietuviškos kanklės atrodys, kokia muzika joms bus grojama. Nors matau, kad viskas sukas ratu. Tai gal ateityje nesudėtingesnėm kanklėm grosim, o atgal prie 5 stygių grįšime. Kad ir kaip bebūtų, svarbiausia, kad mūsų lietuviška daina niekada nenutiltų.
kanklių meistrai Alfredas Lučinskas ir Jonas Pugailiškis. Versmynas Algirdo Klovos muzika. Diriguoja Aušrelė Miškevičienė. Thank you.
Stasio Šimkaus muzika, Reginos Marozienės aranžuotė. Solistas Juozas Jarušas, tenoras. Diriguoja Jolita Matkienė. Thank you.
Esu tradicinių kanklių meistras, todėl mano širdis priklauso būtent joms. Bet kai manęs kas klausia, meistre, ką jūs galvojate apie naujasias koncertines kankles, visuomet atsakau, kanklės yra kaip vaikas, kokias turi, tokias ir myli, saugai. Juk tai mūsų kultūros, mūsų istorijos dalis. Šiandien moderniosiomis koncertinėmis kanklėmis galima atlikti viską. Ir akademinę muziką, ir džiazą, ir net elektroniką yra grojančių. Negaliu tuo nesižavėti. Kanklių meistrai Skalmantas Barkauskas ir Alfredas Lučinskas. Diriguoja Regina Marozienė. Thank you.
ciklo metų laikai. Gedimino Dankevičiaus muzika. Diriguoja Aistė Bružaitė. Thank you.
šviesa ir tiesa. Kristinos Vasiliauskaitės muzika, Ramutės Kučaitės žodžiai. Diriguoja Jolanta Pabaliauskienė. Thank you.
diriguoja Lina Naikelienė.